Bim, plytą tokia. Rodo. Nebalsuokit, ar manęs. Labas, aš Dovis Biškauskis. Aš Arnas Butkevičius. Ir čia lietuviškų dainų testas. Stasys Povilaitis. Vienas nulis. Aš pirma. Vaidas Bavnova. Jau vienas. Kada nepagaločiau. Aš pirma, žinok, Marijonas Mikutavičius visiškai. Ne. Eik. LT United. Aš galvau 3 milijonai. Labai panaši pradžia. Gyvenimas. Rondo. 3-1. Nu čia jau aš tikrai nežinau. Jei paklausyt. Marijonas. Mikutavičius. Nu tik balsą, iš balsą. Pradžios dainos kažkaip. 3-2 kol kas. Delfinai. Man su pavadinimais aš sudėtingai. Stado. Nu. Antikvariniai Kašpirovskio dantys. Kedur. O tu plaukti savo, tai. Savo, tai. Prieš veidrodį tą pasileidį su kojasi. Dabar jokios, tai jūsų po to verksis. Susidėjim danguje. Panašu, kad neveikti. Pavarys. Bet kam aš tavo kolonėlę pirkau į rūbinę, aš esu vandu, tai tu galėjai dainuoti. Aš galėjau dainuoti. Balsas labai girdės. Palauk, dabar aš irgi galvoju. Bet čia ne iš tų naujų reperio, ne? Nu, nėra jis ten jau apsikaldas, bet yra jis šoks. Prieš 7 metus galvoju. Pušas koks? Ne. Ne, ne. Bet čia ne Omerta? Omerta? Wow, o, čia pats save nustebė. O, geras. Nežinau. Naktinės personas? Ne, palauk. Alans Kaušnavo. Galim iš naujo? Aš neatsimenu. Ne, aš jau balsą pažįstu, bet aš... Palauk. Vardas Igoris. Igoris? Igoris. Taip. Igoris, jo. Bet reikia grupės pavadinimas. Igoris Kofas čia dabar. O pavadinimas grupės? Lemon Joy. Pratesimas. Lady Ice. Viskas tai. Sveikinimai, Dovidai. Ačiū. Ačiū. Aš tai iš tikrųjų džiaugiuosi rezultatu, nes galvojau, kad bus baisiau, nes tas lietuviškas dainas žinau, bet atlikėjų nelabai atsimenu pavadinimu ir žinau, kad Dovis yra gerbėjas tas lietuviškas estrados, tai tas rezultatas, tai man tikrai garbingas. Man biškai rezultatas nuliūdino, nes aš galvojau daug nu, bus pranašesnis, bet yra kaip yra, pergalė yra pergalė. Ačiū, kad žiūrėjote. Ačiū, kad žiūrėjote ir subscribe.